Va, pirmas žuvis. Oba. Nu ir laba diena. Šiandien, kaip matot, esu vėl Klaipėdo. Atvariau pagaudyti ešeriukų. Jau biškį prasimiečiau. Pagavau vien visai neblogą žuvį. Galvoju, dabar pasisveikins. Nes pastaruoju metu žiauri su žvejybus iš tikrųjų. Ir nieko duoro neim pagauti, tai tiesiog eini bandą, jeigu pavyks, bandą kažkokį video padaryti. Tai vat šiandien jau gal kažkas ir išės. Tai vat bandom, gaudom, žiūrom, kas toliau bus. Va, pirmas žuvis. Tuksa, ešeriukas. Oba. Koks lėščius. Jo, papa. Eina savo. Kam dabar reikia iškelti? Karšis, jo, neįsivaizduoju nei kaip iškelt dabar. Reik bandyti čia biškį žemiau nusileisti. A ten? Jaučiu, kad neiškelsiu aš jo čia niekaip. Nu gal, nes žiauriai plonas valas. Kas žino ar išėjus? Vis tiek čia, nu, ar taip, ar taip? Opa! Pavyko. Bet jo. O. O. Nu, fainas. Nu, op. Nu čia tai gers. Och tu. Tuok savo karšį. Opa. Taip netikėta. O, ešeriukas. O. Smagi. Tokiai smagi. Nu šiandien vat neveža. O kuš čia nantanuose? Nano jigs labiau toksa. Vienas grams. Ir, nu, toks nedidskas masaliuks. Tepalėnis spalva. O. Oba. Bet gražus išėrė, žiaurė tokiai smagi jau paėmus. Kapunt marmiškinis įrangas, tik tai, kad svarėlis biš didesnis. Tai liuks labai jau net. O, plauk šitą karšiais, ko gero, irgi kažkoks. O, plaukiu čia. Nesuprantu, gal kokiai salačiai, kas čia. Tokiai siluetą praplauk. O, užsijada. Užsijada. O. O. Grundulas. Geras. Pirmą kartą pagavau. Bičioks. Nu jo, bičiokas.
Pirmą kartą pagaunu ant, ta prasme, ant mikro. Geras. Nauja žuvis į sąrašą. Čia tas ir yra, ne? Sakau. Geras. O. Gerulis. Gerulis. Nu šiandien visai kol kas smagė kaltai ešerė. Karšių žiaurė gerų plaukio. Ir matysim. Gerų nėra. Ko tokių? Gerų nėra šiandien. Ne, mažėliukai. Neblogus, o. Jo, visai normaliai. Visai nieko. Jaučiu. Ne, visai. O, ir pabėgo. Taip, tokiai, bet kars, prašau, tie didesnį, tai smagiai irgi. O, prie pat betoninkis. Oba. Bet vakyti kap jam, ta prasme, neagresyvė, tiesiog biški, užsikabėn vos, vos. Nu, liuks. Nu, grina. Poka, vandeniukus. Jugi krisi. O. Poka, žuviukus. Taip pat tu nori pasakyti. Ne, žinau, kas tam ten valytoj, čia išneikai, kad iš vis bomžė trūko kažkokių avarijų, kad čia buvo, kad čia tavo iš vis vandens nėra. Kas tam tipo nori valyti. Gerulis. Jeigu tu ten sūlis. Jeigu aš įkrisiu, o tu? Aš aukščiau. Ok. O. Ir. Poko žaviukas pareina. Tam turėjo kažkaip atsitikti. O. Karšys. Ai, ne, plakis. Nu, kiek turi? Dabar tą turiu 200, reikia tuoj perėti.
Алло. О. Ага. Кукса. Саша, где мы живем, что-то есть. Варик. О. Visiškai prie betonkis. Kiek meknių. Daug plaukio. Nikav dabar reikia ištraukti. Nėra kap ištraukti. Va tai tau. Palauk. Reikia atleisti, koron dabar įten. O, davai, važiuok tai į priekį. Aš nu nusitysiu čia. Prisikels. Люкс, люкс, люкс. О, вожок, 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 вожок. О, полок, строк, строк, строк. Лок, бег еще. Ты я уж, ну че считаешь, что травмся? Жек считал, да, Винца, акварем с тобой. О. О, жюри. Опа. Опа. Ты по ищели? Йо. Эй, что? Поковал. Ну и рва. Виска с байксом жвеиба. Смогу слайкс.
biškį pasigavo, keletą bonusų tokių, ko gero ten mekni ir nu arba kuoja, net nežinau tikslę, da karšiuks, visai neblogs ešerys, keletą ešerių neblogų, tikrai jau. Ir vat tiep ir užbaigsim šiandienos žvejybą. Tai va čia kartu tik ir iki sekančių susitikimų.